Sveiki, malonu vėl su jumis sveikintis ir pakviesti žiūrėti svarbiausias dienos naujienas ir net žiniose. Prezidentė vetavo įstatymo pataisas paliekančias galimybes neskaidriems sandoriams savivaldybėse. Kaune dvigubai brangs automobilių parkavimas, o ir atlikti gamtinius reikalus laikinojoje sostinėje darosi vis brangiau, bet užtat jau galima atsiskaityti banko kortele. Naujausios žinios iš Seimo. Socialdemokratas Mindaugas Bastys veikė prieš Lietuvos interesus. Jo ryšiai su Rusijai dirbančiais asmenimis kelia grėsmę šalies saugumui. Tokias Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto išvadas patvirtino Seimas. Bastys visus kaltinimus neigė ir pabrėžė Seimo nario priesaikos nesulaužęs. Premjeras Seimui pristatė vyriausybės ataskaitą, kurią apžvelgė šalies padėtį darbą pradėjus jo vadovaujamai 17-ai vyriausybei. Saulius Skvernelis konstatavo, kad ekonomika auga, bet gyventojai šalies vis tiek bėga. Tačiau vyriausybės vadovas ramina gyventojus, kad bent jau pensijų apmokestinti neketina. Pareigą premjerui Seime pristatyti vyriausybės veiklos ataskaitą numato Seimo statutas, tačiau naujasis ministrų kabinetas darbuojasi vos kelis mėnesius, tad formaliai turėtų atsiskaityti už Algirdo Butkevičiaus vadovautos vyriausybės darbus. Todėl Skvernelis ataskaitoje kalbėjo ne apie vyriausybės veiklos rezultatus, o apie bendrą situaciją šalyje. Pasak jo, šalies bendrasis vidaus produktas didėja, nedarbas mažėja, o gyventojų pajamos auga, tačiau gyventojų ir toliau mažėja. Socialinė atskirtis bei pajamų skirtumai tarp miesto ir kaimo didėja, o beveik trečdalis gyventojų balansuoja ties skurdo riba. Tai vienas iš didžiausių rodiklių tarp visų Europos Sąjungos valstybių. Jeigu mes norime spręsti socialinės atskirties problemą, pirmiausia, turime sugebėti išnaudoti mūsų ekonomikos augimą. Bendras vidaus produktas tikrai yra vienas sparčiausių Europos Sąjungos augančių. Ir mes nesugebam perskirstyti dėl to, kad turime vėlgi nedarytus tuos pokyčius struktūrinės reformas, kas susijęs su švietimu, sveikatos apsauga, socialinė apsauga. Buvo kažkada tai krizės metu išaldyta, sumažinta, bet po to atsistatė pilnu pajėgumu, o tos reformos tuo metu nebuvo padarytos. Vis dėlto apie savo klaidas linkę nutylėti ankstesnių vyriausybių vadovai, sako, pasigedę konkretesnių šios vyriausybės gairių. Kad vyriausybė apie tai, kaip jinai žada tas problemas spręsti, jinai dėja nieko nepasako. Ir kokie yra vyriausybės prioritetai šiam metam, iš ataskaitos yra visiškai neaišku, nors turėtų būti aišku ir apie tai Seimas turėtų diskutuoti. Skvernelis pagodė pensininkus, kad vyriausybė neketina apmokestinti pensijų, nors socialinės apsaugos ir darbo ministras Linas Kukuraitis praėjusią savaitę viešai buvo užsiminęs apie tokią galimybę. Prezidentė vetavo viešųjų pirkimų įstatymo pataisas, kuriomis buvo palikta galimybė savivaldybėms rengti vidaus sandorius. Šalies vadovės manimų vidaus sandoriai iškreipia konkurenciją ir yra terpė korupcijai, todėl turi būti uždrausti, nepaliekant jokių išimčių. Kovo pabaigoje Seimo priimtos įstatymo pataisos draudžia sudaryti vidaus sandorius valstybės valdomoms įmonėms, tačiau palieka šią galimybę savivaldybėms ir jų valdomoms įmonėms. Tai prieštarauja Konstitucijoje įtvirtintiems lygiateisiškumo ir sąžiningos konkurencijos principams ir palieka atvirą landą korupcijai savivaldoje. Dėl to savo nutarimuose jau pasisakęs yra ir Konstitucinis teismas. Konkurencijos tarybos atlikto tyrimo duomenimis vidaus sandoriai atliekų tvarkymo paslaugų kaina gali išauginti net iki 100%, o už tai turi sumokėti gyventojai. Vidaus sandoriai sudaro prielaidas piknaudžiavimui, korupcijai, neracionaliam ir neskaidriam valstybės lėšų panaudojimui ir neužtikrina Lietuvos žmonėms geriausios kokybės paslaugos už mažiausią kainą. Todėl prezidentė siūlo vidaus sandorių išimties savivaldybėms atsisakyti kaip neskaidraus ir neviešo pirkimų būdo. Vidaus sandorių šalininkai teigia, jog jų visiškas uždraudimas apribos savivaldybių įmonių veiklą ar gali jas sužlugdyti. Viešųjų pirkimų tarnybos skaičiavimais 2011-2016 metais vidaus sandorių sudaryta už kiek daugiau nei milijardą eurų, iš jų beveik pusė savivaldybėse. Vidaus sandoriai Lietuvoje yra galimi nuo 2010-ųjų. Kreipdamasis į Seimą dėl Gintaro Steponavičiaus neliečiamybės panaikinimo, generalinis prokuroras pareiškė, kad parlamentaras su koncernu MG Baltic tarėsi dėl neteisėto partijos finansavimo, o gavęs lėšų balsavo dėl koncernui palankių teisės aktų. Steponavičius prokurorų įtarimus vadina gėdingais ir sako, neva su kitu šios bylos įtariamuoju Raimondu Kurlianskiu kalbėjęs tik apie bendrą politinę padėtį. Tuo metu teisinio imuniteto panaikinimo Seimo paprašęs prokuratūros vadovas teigia,
turintis pakankamai duomenų įtarimams pareikšti. Ir mūsų faktiniai duomenys leidžia manyti, kad visgi buvo ne vienkartinis susitikimas su koncerno vienu iš vadovų. Buvo kalbėta apie pinigų pervedimus ir keletą pinigų sumų buvo pervestos į paramos fondą, į viešąją įstaigą. Ir manom, kad tai yra susijęs su partija. Manom, kad tai yra neleistina, neteisėta, taip neturėtų būti. Nors girdėjom ir pačios Steponavičiaus paaiškinimą, kad tai yra normali vakarietiška praktika, bet nu, mes esam kitokios nuomonės. Pasak Pašlio, 2015 rudenį Steponavičius susitarė su Kurlianskiu ir netrukus MG Baltic pervedė 10 tūkstančių eurų į su liberalų sąjūdžių susijusio Laisvės studijų centro ir 5 tūkstančius į Steponavičiaus paramos fondo sąskaitas ir taip neteisėtai finansavo šios partijos veiklą. Po to esą Steponavičius balsavo dėl koncernui naudingų teisės aktų priėmimo. Įvardėmi balsavimai dėl vartojimo kredito įstatymo pataisų, čia Steponavičius balsavo už ir kelio Utena Vilnius projekto, kai liberalas susilaikė. Buvusio švietimo ir mokslo ministrės Audronės Pitrėnienės įdarbinimas gali nesibaigti geruoju Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centro vadovei. Moteris kaltinama masiškai piknaudžiavusi savo pareigomis. Tačiau ji sakosi esanti puolama nekaltai, siekiant sužlugdyti jos vadovaujamą įstaigą. Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centro vadovė Laimutė Anužienė šiandien pripažįsta, jog iš tiesų suklydo įdarbinusi buvusią švietimo ir mokslo ministrę Audronę Pitrėninę, kuri centro veiklai buvo skyrusi didžiulės patalpas Palangoje. Aš neįvertinau tos politinės situacijos ir, na, šitas žmogus parašė prašymą. Ir aš noriu pasakyti, jis parašė prašymą, aš ir apsidžiaugiau, kad baigėsi šitą istoriją. Na, tiek galiu pasakyti. O klaidą padarėt, kad... Aš padariau klaidą, kad ją priėmiau į darbą. Aš tą dabar suprantu. Būtent paaiškėjus šiam įdarbinimo faktui viešumą pradėjo kilti įvairūs nusižengimai bei piknaudžiavimas tarnybinė padėtimi, tačiau visa tai įstaigos vadovė atmeta. Ji neigė kalbas, kad beveik visus švietimo ir mokslo ministrus pradžiugindavo įvairiomis dovanomis, todėl centras ir sulaukdavo išskirtinio dėmesio. Moteris tikina, kad įvairūs įtarimai jai metami norint sužlugdyti patrauklę įstaigą bei pakenkti jai pačiai. Esą visus masina prestižinėse vietose esantys pastatai – Vilniaus centre, Palangoje, Pervalkoje, čia esantį padalinį netgi bandyta sudeginti. Po to man buvo grasinama, kad aš dėl šitos vietos nekelčiau jokių triukšmų. Ir vėl kaip mokyklai gali tekti tokia vieta. Mokyklos padaliniai, pati mokykla, strateginėse vietose ir tie objektai yra labai geidžiami visų suinteresuotų tam tikrų grupių. Čia nieko naujo. Mokymo centre dirba ir du Laimutės Anužienės sūnus bei vieno jų žmona, tačiau esą jie tendencingai pasirinko tokį kelią, sėmėsi žinių, studijavo, kūrė naujas programas. Šią situaciją dabar aiškinasi etikos sargai. Centro vadovė sako, šeima laukia tikrintojų verdikto, o tuomet priims atitinkamus sprendimus. Bus matyti, kokie bus sprendimai, na, gal taip ir pasielgs, tiesiog spręsime, ką daryti. O kiek jie metų dirba? Tai dirba, pavyzdžiui, aš noriu pasakyti, apie 20 metų ir daugiau dirba. Sūnus. Taip, Marti dirba, jinai pradėjo dirbti dar būdama ne mano Marčia, jinai pradėjo nuo mergina dirbti čia, tai aš dabar ją turėjau atleisti, kada jinai tapo mano Marti. Karaliaus Mindaugo profesinio rengimo centro vadovai mesti kaltinimai ir dėl lėšų švaistimo. SAI mokyklos biudžete tvarkėsi kaip savo piniginėje. Visiems užkliuvo tai, kad centras įsigijo itin prabangų mažiausiai 50 tūkstančių eurų kainuojantį visureigį Volvo XC90. Jis esą daugiausia buvo skirtas Laimutės Anužinės kelionėms, tačiau šio išsimokėtinį įsigyto brangaus pirkinio centras jau suskubo atsikratyti. Kauno valdžia užsimojo beveik dvigubai branginti automobilių stovėjimą miesto centre. O iki šiol nemokamai automobilius palikę savanorių prospekte, vairuotojai nuo vasaros tokios galimybės taip pat nebeturės. Dar prieš kelis mėnesius Kauno valdantieji įtikino, kad miesto centrą užkemša nemokamus leidimus automobiliams statyti turintys privilegijuotieji asmenys, tarp kurių buvo minimi ir žiniasklaidos priemonių atstovai. Tačiau šiandien akivaizdu, kad tokie argumentai subliuško, nors leidimai buvo panaikinti Laisvės alėjos prieigos ir senamiestyje transporto priemonių nesumažėjo. Todėl valdžia griebėsi kito būdo, nutarta kone dvigubai pakelti mokestį geltonoje ir oranžinėje zonose, o raudonojoje mokestį padidinti nuo 90 centų iki euro 20 centų už valandą.
tikslas yra riboti privataus motorinio transporto priemonių skaičių miesto centrinėje dalyje, tai yra kontroliuoti tiesiog skaičių, užtikrinti, kad būtų laisvų stovėjimo vietų ir be jokios abejonės, todėl rinkliavos dydis ir turi būti nepatogus vairuotojams, nes priešingai atveju, jeigu jis yra patogus, tai tiesiog visi važiuoja ir nėra pasiekiamas rezultatas. Šiuo konkrečiu atveju nėra tikslas surinkti daugiau pajamų į biudžetą, bet būtent sumažinti stovinčių automobilių skaičių. Išgirdę apie tokius valdžios užmojus, kauniečiai pasipiktino. Visus argumentus jie vadina lauštais iš piršto ir teigia, kad mokesčių didinimas turi tik vieną tikslą – pasipelnyti. Ar brangus tas automobilio statymas Kaune? Taip, brangus. Aš tik tai sumokėti mokesčių, todėl trumpam. Ir viskas, aišku, čia tai problemų, manau, neįsprendžia. Čia tik tai pasipinigavimas paprasčiausias ir viskas. Bet aš žinot, kad čia nuo birželio berods dar brangs iki 2 eurų už valandą. Čia tendencija Lietuvoje tokia yra, viskas brangs, manau. Bet ar jūs manot, kad tas pabranginimas automobilio statymo sumažins automobilių srautą? Tikrai ne, tikrai ne. Tik tai čia šnekos tokios paprasčiausiai pasiteisinimas. Dabar kiek čia sumokėjot už valandą euras 20? Taip. O žinot, kad brangs dar iki 2 eurų? Tegu brangs iki 100, kol valdžia nesušaudys kas nors. Tai vyksta nesąmonės Lietuvoje. Čia to neliks nei vieno žmogaus. Visi išlakstysiu iš tos Lietuvos. Gyventojų laukia ir dar viena nemaloni staigmena. Norima visą savanorių prospektą priskirti žaliai zonai. Tačiau automobilius valandai pastatę žmonės turės sumokėti 30 euro centų. Šiandieną kai kuriuose atkarpose taip pat apkrovimas stovimo vietų viršė 90% ir dėja susidurėme su situacija, kai automobiliai neradė vietos sustoti stovėjimo vietose, tegul ir trumpam išsikrauti, tačiau bando sustoti pirmoje eismo juostoje, tuos markiai ribodami savanorių prospekto laidumą. Didesniai rinkliavai dar turi pritarti Kauno tarybą, tačiau greičiausiai šis siūlymas, kaip ir kiti teikiami valdančiosios daugumos, prieštaravimų nesulauks. Tad brangesni mokesčiai už automobilių stovėjimą Kaune bus taikomi jau nuo vasaros pradžios. Po 1,5 metų trukusios rekonstrukcijos Kauno autobusų stotis pasikeitė net pažįstamai, o su ja ir apsilankimo tualete taisyklės. Keleiviams įstaiga pasiūlė ne tik šiuolaikišką informavimo sistemą ir požeminį automobilių parkingą, bet ir modernų tualetą, už kurį galima susimokėti ir banko kortele. Nuo šiol kauniečiai, norėdami atlikti gamtinius reikalus moderniausiame miesto tualete, gali tik susimokėję 50 euro centų mokestį. Atsinaujinusios autobusų stoties lankytojai piktinasi nauja tvarka ir sako, kad tualetas turėtų būti nemokamas, taip kaip pavyzdžiui yra oro uostuose. Man atrodo, tikrai yra per brangu. Kai pažiūrėjau, kad 50 centų tikrai yra brangu. Aišku, mokėti reikia, nes kad palaikyti švarą, bet aš tai 30 tai gal dar suprasčiau, bet kada dabar viskas tai brangsta, tai žinot. Faktiškai susidaro vis tiek 50 centų. Turėtų, manau, kad būtų nemokamas. Transporto bendrovės vadovo manimu nauja tvarka veikia pačių lankytojų labui. Esą surinkti pinigai yra skiriami palaikyti švarai ir higienai įstaigoje. Kiekviena paslauga teikiama, jinai turi savo tarifą. Tai tiesiog, jeigu norime tvarkingai ir civilizuotą gauti paslaugą, tai tinkamai yra ir mokestis nustatytas. Manau, kad 50 centų tai nėra ta kaina, dėl kurios prispyrus reikalų negalima būtų nueiti. Autobusų keleiviai piktinasi, kad apsilankymas stoties viešajame tualete per brangus. Turtuolijas autobusais nevažinėja, o sunkiai pinigų nepigiems bilietams sukrapštantiems vargingesniems keleiviams prispyrus reikalui gali nelikti kitos išeities, kaip tik eiti už stoties kampo. Kai pinigų turi, yra labai gerai, bet kai pinigų mažai seniems žmonėms gal tikrai yra sunku. Jūs galvojat, kad dėl to nukenčia iš tikro ir ta pažeidžiamiausia dalis visuomenės, taip? Na, taip, aš tik taip galvoju. Pensininkam taip truputį per daug. Iš tikrųjų, jūs galvojate, kad visgi turėtų būti... Taip, man taip atrodo. Tuo metu vadovai teisinasi, esą tokiu būdu siekiama ne tik palaikyti tvarką, bet ir išvengti nepageidaujamų lankytojų iš gatvės. Čia, žinote, kainodara visa. Jeigu aviokompanijos moka didesnius mokesčius ir taip toliau, tuomet gal tualetas yra nemokamas. Šiuo atveju pas mus kitaip kainodara nustatyta
Iš kitos pusės mes irgi nesiekėm, nestatome savo tikslo nustatyti žemą tarifą tualeto ir sulaukti viso Kauno miesto lankytojus. Mamos ir žmonėms su negalia yra nemokami tualetai. Ir pritaikyta visiems mokėjimo būdams, tai ir kortelė atsiskaitimas, ir kontaktless kortelėmis atsiskaitimas, ir grynais, ir netgi yra padaryta atskirai žmonėms, kurie ir personalui, kuris yra ir stoties visam pastate dirba. Naujoji Kauno autobusų stotis duris atvėrė sausio mėnesį. Keleiviams čia įrengta erdvi laukimo salė, požeminio automobilio aikštelė, modernus informaciniai ekranai, o bei prastų bilietų pardavimo kasų veikia ir savitarnos terminalas. Šiuo metu tai vienintelė tokia moderni stotis Lietuvoje. Antrąją Velykų dieną Kaune vėl riedėjo milžiniškas velykinis margutis. Taip šio miesto studentai norėjo prisidėti prie laikinosios sostinės tradicijų puoselėjimo. Būgdininkų lydimą ceremonija prasidėjo studentų skvere. Tada milžinas buvo ridenamas Laisvės alėja, kol pasiekė muzikinio teatro sodelį. Daugiau kaip 5,5 metrų aukščio ir maždaug 3 metrų pločio kiaušinį studentai sukūrė iš medinių konstrukcijų ir putplasčio atraižų. Specialiai šiai smagiai iniciatyvai pagamintas margutis sveria apie 300 kg. Ant margučių puikavosi du užrašai – su šventom velykom ir Kauno studentai vieningi. Buvo keli galvojimai, kaip daryti, galbūt Lietuvos vėliavą norėjom piešti, norėjom daryti jį ir visą auksinį su raudonais raštais, tačiau padarėm jį tokį, nes mums atrodė, kad tai būtų gražiausiai tiesiog. Tiesiog iš kažkur netyčia pernai sužinojom, kad yra buvęs tokia studentų tradicija ir tiesiog labai norėjom atgaivinti, kad toksai būtų kuriama šiek tiek miesto bendruomeniškumas, kad studentai parodytų, kad yra aktyvus ir jiems rūpi tas visuomeniškumas pats. Margutį padėjo puošti Vytauto didžiojo universiteto bei kitų aukštųjų mokyklų studentai. Renovuojant praėjusiais metais miesto gatvėmis ridentą milžinišką kiaušinį, visą savaitę darbavosi apie 10 savanorių. Naujam lukštui vien tik medžiagoms prireikė 700 eurų. Reketininkų planas gauti 100 tūkstančių eurų žlugo. Nufilmuota, kaip vyrukus išguldė aro pareigūnai. Vilniuje padegtas beveik naujas automobilis Škoda Octavia, nuo kurio užsidegė dar 3 šalia stovėję automobiliai, ir grasinimai aukos šeimai bei reketas reikalaujant 100 tūkstančių eurų. Trims įtariamiesiems baigėsi pažintimi, kaip dirba aro vyrai. Reketininkai Šalčininkuose buvo išguldyti ant grindinio ir sulaikyti. Jų namuose atliktos kratos, iš vieno įtariamojo paimtas teisėtai laikomas šaunamasis ginklas, pistoletas, turto prievartautojams gręsia nuo 3 iki 10 metų nelaisvės. Šiandien apie vidurdienį Kaune užfiksuotos dvi nelaimės. Miesto centre partrenkta per pėsčiųjų perėją ėjusi moteris. Nuo smūgio ant grindinio pabiro jos nešti kiaušiniai. Kita nelaimė nutiko Vilijampolėje. Čia tiesiog gatvėje užsiliepsnojo prabangus amerikietiškas automobilis. Prieš pat vidurdienį Kauno centre partrenkta moteris, po smūgio ant grindinio pažiūro moters pirkiniai sudužo visą dėžutę kiaušinių. O Žeškienės gatvėje netoli Kauno filharmonijos per pėsčių perėję ėjusią kaunietę kliudė 48-erių, taip pat moters vairuojamas Opel automobilis. Dėl patirtų sužalojimų 62 pėsčioji nuvežta į ligoninę. Pirminiais duomenimis rimtų traumų jį išvengė. Beveik tuo pat metu ugniagesiai skubėjo į Raudondvario plentą. Gautas pranešimas apie liepsnojantį prabangų automobilį Dodge Challenger. Žmonės dar bandė patys gesinti ugnies apimtą amerikietišką mašiną, tačiau jų pastangos buvo bergždžios. Liepsnos įsisiautėjo akimirksniu ir nepataisomai suniokojo automobilį. Ugniagesiai užgesino liepsnas, iš automobilio liko tik nuodėguliai. Žmonės gaisro metu nenukentėjo, todėl kilo gaisras aiškinamasi. Tokiomis aktualijomis baigiame žinias. Gero jums vakaro šiandien, o ar šilta bus rydiena, netrukus išgirsite orų prognozėse. Sudie. Rytoj kritulių tikimybė maža, naktį vietomis plikledis ir temperatūra 2-7 laipsniai šalčio. Diena bus 5-9 šilumos.